Kad ir ką bedaryčiau, kalbėčiau gražiom kalbom, bet neturėčiau meilės. Būčiau kaip žvangantis varis, skambantis cimbolai, tuščia. Kad net turėčiau tokį tikėjimą, kad kalnus galėčiau kilnot. Bet neturėčiau meilės, nieko nelaimė. Kad ir vargšams išdalinčiau viską, ką turiu. Atiduočiau savo kūną sudeginti. Bet jeigu neturėčiau meilės, vis vien nieko nelaimė. Meilė kantri. Labai kantri yra meilė. Maloninga. Meilė niekada nepavydi. Niekada nesididžiuoja. Meilė niekada neišpuiksta. Meilė nesielgia netinkamai. Ir jinai neieško savo naudos meilė. Meilė viską tiki. Visko vilėsi. Ir meilė viską ištveria. Ir jinai niekada nesibaigia. This love is like the church bells, as loud as they can ring. In the good man's face on his wedding day, when he sees his bride to be, it's like a little girl holding daddy's hand for everyone to see. Yeah, this love. Like no other, it's taking over me. Aš Darius imu tave Sandrą savo žmoną. Aš Sandrą imu tave Dariau savo vyru. Ir prisiekiu visada tau būti ištikima. Ir prisiekiu visada būti tau ištikima. Laimė lydės ar vargas suspaus. Kai sveikata atvers ar liūgos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. This love is like no other, it's right where